kuris pasireiškia vos nesakraliu, galėčiau sakyti, ko ne fanatiško atsidavimu šiai meno formai. Vieniems tai gali būti maišto ir pasipriešinimo išraiška, kitiems okultinių praktikų kanalas. Tačiau visus tos žmonės vienyje glaudus ryšys su mirtimi ir susižavėjimas bet kokiomis jos apraiškomis. Mes pasineriame ir tyrinėjame mirtį. Mūsų kaip Luktus grupės atveju ši muzika yra tarsi saviugdos priemonė ir įrankis tyrinėti tamsiausias sielos gelmes. Manau, esame jau pasiekę tokį tašką,